Stambulo Fenerbahčė prieš metus iškėlė į viršų Eurolygos taurę. Želko Obradovičiui tai buvo jau 9th Eurolygos titulas karjeroje. Su 5 skirtingais klubais Eurolygoje triumfavęs strategas Belgrade sieks jau 10th karjeroje titulo. Kai vyksti į savo šalį, viskas yra kitaip, tai ypatinga. Kiekvienas finalo ketvertas yra ypatingas, bet atvirai jaučiu džiaugsmą ir pasididžiavimą, kad būsiu Belgrade. Belgrade gyvenantis Vidmantas Urplys neabejoja. Pusfinalyje Žalgirio laukia pragaras, nes turkai palaikys Fenerbahčę, o Obradovičių vietiniai serbai. Kažką tai jaučiu, kad gal ta situacija mum naudingesnė, nes Želko atvažiuos su savo kariauna tokio gal didesnė įtampoj, kaip buvęs čempionas. Ir jis be abejo bus išanalizavęs ir kaip ir Šarūnas juos, tačiau gal mūsų mažiau slėgs. Sakykime, tas spaudimas, nors pirmąją tą dieną arena bus ne mūsų pusėje ir broliai serbai ir tie patys turkai, jie tą dieną nebus už Žalgirį, manau. Buvo laikai, kai Obradovičius ir Jasikevičius kovėsi vienoje barikadų pusėje. Obradovičius 4 metus treniravo Jasikevičių, o 2009-aisiais vyrai kartu iškėlė Eurolygos taurę su Atėnų Panathinaikosu. Dabar Jasikevičius grįžta į Eurolygos finalus jau kaip treneris. Šaunu grįžti į aukščiausią lygį, tikrai stengiausi paruošti vyrus tam, kas jų laukia. Jie turi rodyti intensyvumą kiekvieną dieną, smagu matyti, kad jie į tai reaguoja. 4 Eurolygos titulai su 3 skirtingais klubais. Būdamas žaidėjas, Jasikevičius įrodė viską. Dabar teks įrodinėti, kad jis geresnis už savo mokytoją. Ką te atvykovas su juo reikštumės? Nieko nereikštų. O ką čia gali reikšti? Stengsimės aplošti geriausius. Dar vienas Obradovičiaus mokinys buvęs serbo asistentas Dimitrijus Itudis. Jis buvo toje kompanijoje, kuri 2009-aisiais iškovojo Atėnams Eurolygos titulą. Dabar graikas prie Maskvos CSKA vairo. CSKA finalo 4 favoritai. Turime geriausias komandas, kurios svajoja ir ruošiasi finalo 4. Niekas nieko neduos dykai. Viskas uždirbama sunkiu darbu ir kiekvieno pastangomis. Itudis kartą jau laimėjo Eurolygą su CSKA kaip vyriausiasis treneris. Obradovičiui titulai jau seniai tapo rutina. Pablas Lasas triumfavo su Madrido Realu. Atrodo alkaniausias kol kas be titulo kaip treneris Jasikevičius. Nuskambėjo tokia frazė iš ne vieno, kad jeigu jau prasibrautume, tai tikrai sirgs su Žalgirį, kadangi nusipelnė. Nes CSKA ir Realas, nu, tarsi jiem jau pabodo. Eurolygos finalo 4 Belgrade jau šį savaitgalį. Reporteris Donatas Grybauskas.